ieškant, sakykime, ne tik jauno žmogaus, bet bet kurio žmogaus, ir vyresnio amžiaus, ir senjorų, ir vidutinio amžiaus, jaunų mamų. Aš manau, kad kultūros centro yra tokia funkcija – būti kuo atviresniu ir būti kuo daugiau funkciškesniu. Natūraliai ieškojosi kelio, kaipgi tą jaunimą pasikviesti, kad kultūros centras neatrodytų, kad čia yra kažkas pasenusio, tik tais liaudiškai ir nenovatoriškai. Dėl to ieškojom kelio prie jaunimo. Tai jeigu nuo pat pradžios, tai pradedame nuo kontakto su jaunuoliu. Pasiruošiame važiavimui ir važiuojame į tą vietovę, į kurią atvažiavome. Ir tiesiog, tikra to žodžio prasme, mes ieškome jaunuolio, kuris galėtų ateiti. Mes galime jam pristatyti, papasakoti, ką mes galime nuveikti, ką galime jam pasiūlyti, ką galime kartu padaryti su juo. Galime iš tiesų ir nieko neveikti, tiesiog būti patalpose, tiesiog mėgautis, nežinau, šalta vasaros, ar ten kai lyja lietus, ar kai žiema yra, tiesiog ateiti į patalpas, atsigerti arbatos su sausainiais, pažiūrėti filmą. Tai čia toksai neįparinkojantis jaunuolių veikla, neįparinkojantis. Tai manom, kad jaunuoliam tikrai yra vertingas tas užsiėmimas, jie pakankamai norai lanko net ir šiltuo sezono metu, kai dažniausiai nėra tiek daug tų lankytojų jaunimo centruose, tai susidarėm su visokiais iššūkiais, ypatingai dabar iššūkiais, dirbti lauke, stoteliai, garaže gal kieno nors. Nėra Elektrėnų jaunimo, yra visas Lietuvos jaunimas. Ir aišku, jisai šiandien ir kaip tik tema mobilus darbas jaunimo, reiškia, tai reiškia mobilus. Mes šiandien tiek esam visi mobilus, kad jaunimas šiandien Elektrėnuose, iš rytoj Vilniui, iš Vilniaus dar Kaune ir panašiai. Tai aš tikrai džiaugiuosi jaunimu aktyvumu. Mes norim šiandien, tarkim, žiūrėti filmą. Rytoj mes galbūt norėsim, ar kitą savaitę galbūt norėsim eiti į aikštyną ir žaisti. Tai tas... Ta kokybė, man atrodo, atsiranda tada, kai ir išsilygina tas darbas su jaunimu, tada, kai tu turi daug ką pasiūlyti. Atsižvelgti jų poreikius, jie jaučia tai. Kas labiausiai jiems pasiteisino, tai eiti į mokyklą. Kas šiaip atrodytų, kad netikėta, bet tas bendradarbiavimas su mokykla ir eiti į mokyklą, pristatyti visiems, kurie ten ateina, tas veiklas taip, kad jos yra visiems. Ne tik tiems, kurie jau dalyvauja organizacijose, dar kažkur kažką daro ir yra aktyvus, bet tiems, kurie gal nieko iš viso nelanko. Tai privalumų yra labai daug iš tikrųjų, nes mes, kai važiuojame pas jaunimą ir iš tikrųjų mes važiuojame pas juos ir su jais bendraujame ir užmezgame ryšį. Ir tie privalumai yra tie, kad tarkim čia mieste jie turi galimybę į jaunimo centrą ateiti, o seniūnijose, kaimuose jaunimas jie iš tikrųjų tokie truputėlį ir nedrąsus ir neatvyksta iki centro, tai mes važiuojame pas juos. Ir iš tikrųjų teikiame tas paslaugas, tai ir konsultacijas apie įvairias temas ir pasakojame ir kaip įsidarbinti ir kaip įvairiausių ten kyla jiems klausimų apie, kad ir santykius ir visokiausių problemų turi, kaip ir kiekvienas jaunuolis.
Tai tas privalumas turbūt didžiausias, kad mes važiuojame pas juos ir mes juos įtraukiame, ištraukiame iš namų ir įtraukiame į įvairias veiklas.